Si Gucci. Šiandien važiuojame į Panevėžį. Pirmą kartą naudosios CTB. Niekad nebandęs, protestuosi. Nes kadangi rytoj plaukiu su Baidarė, net neaišku ar su Vaidu. Gali būt, kad vienas plauksiu. Ir turiu rytoj ryte išvažiuoti į Vilnių jau. Tai pasižiūrėjau autobusų bilietus. Vakare nėra autobusų iš Panevėžio. Ką tai reiškia? Kad yra dvi galimybės. Arba imti šiandien CTB ir šiandien vakare grįžti namo. Arba pasim palapinę, kuprinę, miegmaišį, kilimėlį. Ir kur nors Panevėžio miškelį pernakvoti. Ir rytoj ryte grįžti su pirmu autobusu į Kauną ir tada važiuoti į Vilnių. Kas irgi visai nieko idėja, bet pagalvau, ai, pasiimsiu CTB, pabandysim. Iš kitos pusės būtų žiauriai smagu į vlogelį dar dėt vėl kaip palapiniai kempino, kur nors Panevėžy. Nu kažkur čia. Kažkur čia turi būti netoli. Korona. Užrezervavau laiką. Už vienos minutės baigsis rezervacija. Tai posūkis į kairę. Tiesiai. Į dešinę. Na ir štai. Kibiriukas rastas. Unlock. Ok. Šito Fiat'o kaina pati pigiausia. O kokia jautri? Kaina pigiausia, to pasakysiu. Valandinis yra 4,5 valandos, bet kadangi mano visa kelionė užtruks daugiau negu 4 ar 5 valandos, tai bendroji sumoje aš vis tiek turėsiu mokėti kaip už parą laiko. Plius, na ir plius visa distancija bus 220 km plus minus, kas irgi sudarys sumą, tai bendroji sumoje šitą kelionę į Panevėžį ir atgal. Su vienos valandos sustojimu, daugiau negu vienos valandos, kainuos apie 50-55 eurus. Tai žodžiu, nėra taip ir pigiai. Nu ką, viskas, atvyko į Panevėžį. Nu, ties jų nepaspausti labai su šitą mažytę. Bet čia yra pats pigiausias variantas, visos kitos mašinos yra brangesnės. O, va, pagaliau radau. Čia aš. Einu, savo čia kažkoks pentagonas. Po prasme. Gerai, varm į pentagoną. Čia va galit nusirengti. Parko. Nu, liepia nusirengs triukė, nusirengė, o žmogus dingo. Tai aš net nežinau, kur man eiti. Sakė, trijose salėse vyksta renginiai, tai palauksim. Na va, ką, atvietė mane į kambariuką direktorių. Sako, jauskis kaip namie. Okei, batėlė, cheers. Pasižiūrėjau, kiek čia maisto yra. Su tiek maisto galėčiau, kokius, nežinau, 300-400 km numinti. Nu, 3 tai tikrai. Bet kadangi čia manęs vyksta dar 2-3 net pranešimai kitų žmonių, irgi aktyvių žmonių, galvau paklausysiu jų, bet mane čia atvedė, nežinau, kuriuose salėse pristatinėja, nu tai nieko. Teks tik pačiam savo pasišnekėti, va, kambariukį. Važiuosim atgal į Kauną. Ne, aš šiaip rimtai pasiėmė laptopą, man dar reikia vlogą damu išsumontuoti. Tikiuosi spėsiu ir tada jau namo. Bet tai čia toks masinis renginys. Čia iš tikrųjų yra ne mokyklas renginys, čia yra savivaldybės. Savivaldybės, ane? Skyrių. Ko? Man patinka, kai nesako, nebent turi ten kažką. Aš tiesiog norėjau sakyti, kad tiesiog yra dvi temos. Tai irgi net nesakyk. Man kuo natūraliau. Ir jeigu aš tada jaučiu, jeigu aš apleisiu socialinį, pradėsiu dirbti kažkokį ten apmokymą darbą, tai viskas. Aš jau bėgu nuo savo svajonės, aš eidu į planą B. Planas B, kuris yra dar žymiai lengvesnis, bet Vilas Mitas yra labai gerai pasakęs. Nereikia turėti plano B, nes planas B tave atitraukia nuo plano A. Visą laiką reikia siekti plano A. Tai va, mano ir yra planas toksai. Bet žmonės per metu turi net baimę dėl to tas planas B, kad jūs
saugumą duoti. Bet ne, pas gyvena į kartą. Tušia. Taip. Viskas. Pabaigta. Dovanų. Kavos arbatos. Namo važiuosi, neįsi diskoteką mokyklos. Tai man tada CTB turbūt bus kokia 100 eurų. Bet tau gyva. Man apmokės, bet kažkaip nesinori. Nors ir apmokės kelionė, bet vis tiek kažkaip nesinori. Sąskaitos atsiųs 200 eurų. Į Panevėžį pirmyn ir atgal. Žiedų netikrina dovanas. Ką gavai dovanų? Biržų duona remia. Biržų duona. Va, pražiūrėk. Duona gerai. Pasiruošus dabar prieš visą koronos virusą, visą mėnesį būsiu. Prieš karūną. Prieš karūną. Ir dar rijo dovanų davėm. Pažiūrėkit. Puodelis. Čia hidrolatai, tušinukai, flešiukai. Tau kas labiausiai reikalinga? Flešiukas. Flešiukas, bet čia bus mažas. Nu, pažiūrėk. Aštuoni! Aštuoni gigai? Nu, bet. Labai gerai. Nu, tai kaip 2-3 vlogai man įsikelt. Kaip sakai? Kaip mano mama pasakytų, į to klėp. Liau, bet tai koks tau ūgis? 2 metr... Ne, 1,86. Ne, 1,9. Ne. 1,8... 182. Žiūrėk, tu čia užsidėjai kažkokias platformas. Nes ūgam maža, tai žinai, užsidėti. Aš mėgstu aukštų žmonių klausinėt. Iš aukštų? Ne. Kaip pastatė noras? Pakeltų. Pažiūrėsim. Vuuu! Ne, šiaip tai visai faini. Aukštiems žmonėm labai faini. Nes pas juos vėsesnė galva, o aukščiau, žinai, šalčiau. Einam valgyti. Čiau, bambino. Visa. Na viskas, dar truputį pavakarojom. Jie išgėrė šampano, aš vandens su greipfruktais ir viskas. Buvo žiauris smagus renginys, gavom dovanų visi. Na, tikrai. Žinoma, gaila, kad auditorijos nebuvo tiek daug, nes labai buvo aiškus paaiškinimas. Šiandien šimtadienis, šimtadienį išleistuvės, tai viskas aišku, kur 12-okai yra dabar. Nors renginys buvo ne tik tais moksleiviams, bet ir kaip ir pačios savivaldybės darytas, tai galėjo ir nemoksleiviai ateiti. Ir tikrai atėjo fanų, tikrų fanų. Tai ačiū jums, kurie paspaudė ranką ir laikas grįžti namo į Kauną. Rytoj, ar asme, šiandien bus mažai miego, o rytoj su baidare. Plauksiu vienas, Vaidas man iššovė ragą, negalės atvykti, tai vienas rytoj su autobusu lėksiu į Vilnių, supakuoju daiktus ir šiaip labai pasilgau vėl palapiniai paturistauti, tai va bus proga 2 dienas praleis baidariai. Bet čia neblogai sniego padavė. Nu jo, aš ir pats nemažai gavau sniego. O dar tas pats kelias Panevėžio, ten tik 70. Tai realiai važiavai 60-70, nes kitaip ten ir prisiplot gali. Oi, na savo pavalgyt noriu. Turiu lašišos dar truputį. Cheers. Antra nakties. Reik pasižiūrėt, kad ar to autobusas po 80. Tai vadinasi, jisai pro mano stotelį pravažiuos po 8.15-8.20. 5 valandas miego. Nu taip, plus minus. Vadinasi, baidarė, būsiu truputį apsnūdęs. Dar čia viskas ant žemės, na, iš dalies gerai, kad ant žemės. Čia aš viską susikrovęs, bet Vaidu nereikės daiktų imti, tik tai pats savo įsimesiu į kuprinę. Kažkaip paveda draugai mane ant savaitgalio, kažkokiu išvyku. Visą laiką kažkaip įstato ragą. Tad patarimas jums, draugai, norit ramiai ir efektyviai ir kokybiškai susiplanuoti savaitgalį, planuokite sveiki. Ir susimatysime žitoj baidariai. Tai nepamirškite užsiprenumeruoti kanalo, paspauskite varpelį, tada gausite notification, kada įkeliu vlogą ir iki baidarės. Iki.